Sveiki, su jumis Mangirdas. Ir dabar mes žaisim saubo žaidimo girenį. Nežinau, ar saubo, bet prisipažįstu, žaidžiau du kartus. Nu, ne du. Žinau, kur daiktai, kur meškis yra ir taip toliau. Kitų daiktų nežinau. Nes draugas parodė žaidimą. O atnaujinimai yra? Oba. Oho. Atnaujinimai. Alula. Nu ką, vyrai. O kokie baisi muzikėlė. Na, ta muzika, oi, išjungiau. Tus, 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 gladin, gladin, gladin. Pirma diena. O kiek dienų yra? Nežinau. Pirmą kartą. Nes šitą žaidimą praėjęs. Pažaidžiam saubo žaidimą. Žinė. Man atrodo, būgę padariu. Šitą dalyką niekada gyvenime nepamiršiu. Kas? Prašau, išleiskit. Aš nenoriu čia būti. Atsiprašau, vėl iš naujo žaisiu. Nežinau, kaip padariau. Kaip aš galėjau ant kartono dėžių išlypti. Bet čia geras būgas buvo. Kelti pirmą dieną, kaip visada.
Čia, žinau, tėdis yra. Yeah! O kas būna, kaip tėdį paima? Ko mano širdis taip plaka? Yeah! Prisiomės raudonas akis. What the fuck? Reikės pasijutubint, ką reiškia raudonas akis. Palauk, kas pasiekia teidį išmės. Koks neryškus vaizdas, ar lagina. Ne mano bebe! Iks! Ateina šlikštinė. Memai pasiskus. Tu žinok, šlendrino, ateis ir tau pasiskus. Mami pasiskusi. Va, kad mano boli. Mami pasiskusi. Esu tokie snetari. Fuck you. Reikia titi. Man titi reikia. Man tas nereikia. Aš visą nepraeisiu. Ateik, užmingas pas. Aš čia tiek laiko sykis. No. Eik, eik. Nekarto nesu myras. Nekarto nesu myras. Čia jau su mūsų pabaiga ar bus. Ačiū, kad žiūrėjote. Nu, tai pasaky, ten raudonas mes trešė, nežinau ką. Nu, tai visą gerą ponai ir ponės.